Taigi, kaip mes galime sužinoti savo vertybės? Nes jeigu jūs žinosite, kaip sužinoti savo vertybės, tada jūs galėsite geriau suprasti ir kitus žmonės ir pabandyti suprasti jų vertybės. Jūsų draugų, galbūt brolių, sesių, mamyčių, tėvelių, senelių arba mokytojų. Ir kada jūs geriau pažinsite kitus žmonės, jūs turėsite geresnius santykius, todėl kad galėsite susišnekėti. Čia galima pasakyti taip, kad mes kalbame, tarytum viena kalba, lietuvių kalba, bet mes nežinome vertybių kalbos ir nežinodami šios kalbos mes nesusikalbame. Nežinome, kad pavyzdžiui, Sauliui svarbu yra kūrybiškumas, o Irutei be galo svarbu tvarkingumas. Ir būdami viename kambaryje, jie dažnai susipyksta. Tai dabar pats vienas toksai pagrindinis dalykas, kuris padėtų jums sužinoti jūsų vertybę, tai būtų klausimas, dėmesio klausimas. Ką jūs labiausiai mėgstate veikti laisvalaikiu? Pabandykite atsakyti šį klausimą. O gal netgi galite dabar paimti vieną lapą popieriaus ir užsirašyti atsakymą. Na, aš galiu pasidalinti, aš iš tikrųjų labai mėgstu vaikščioti po mišką. Galima suprasti, štai mes esame gražiame miške, gražiame parke ir laisvalaikiu aš iš tikrųjų labai mėgstu leisti laiką gamtoje. Ir visada tai, ką mes pasirenkam veikti laisvalaikiu ir tai mums kelia gerą nuotaiką, geras emocijas, tai yra iš vien su mūsų pagrindiniam vertybėm. Tai aš noriu atskleisti jums paslaptį, kokiagi mano viena iš pagrindinių vertybių. Gerai? O jūs atkreipkite dėmesį, ką jūs užsirašėt, ką jūs labiausiai mėgstat veikti. Galėsite paskui pasidalinti su mokytoja, su draugais, su tėveliais, bet visada tai, ką jūs mėgstate veikti, yra susiję su jūsų vertybe. Taigi, veiksmas, tarytum aš tą veikiu, vaikštau po parką, galbūt būnu gamtoje, mėgaujuosi, tai yra matoma, taip mes galim pamatyti. Veiksmą mes galim pamatyti, bet vertybė ir ta emocija, kurią aš išgyvenu, jinai tarytum nematoma. Na, galima aišku matyti, kad aš galbūt vaikštau ir natūraliai man kyla šypsena. Ir tada jūs galvotumėt, aha, turbūt tai yra džiaugsmas. Turbūt tai yra, na, galbūt ramybė, jeigu žmogus vaikšto po parką ir jis tiesiog ramiai dairosi, atsipalaidavimas galbūt. Na, o jūs pagalvokite, kokia jums kyla emocija, kada jūs darote tai, ką dabar užsirašėte. Kas jums kyla? Nes man buvimas gamtoje yra būtent atsipalaidavimas. Ir džiaugsmas to pačiu. Ir abi šios vertybės man yra labai svarbios. Vienas iš svarbiausių, sakiau, mes turime apie 150, tai jos būtų pirmam dešimtuke. Įsivaizduojat? Tai man yra svarbus džiaugsmas, pozityvumas ir man yra labai svarbus atsipalaidavimas, kurį aš, na, iš tiesų patiriu būdama gamtoje. Ryšyje su gamta. O kokia jūsų ta pirmoji vertybė?